Ar būna tau taip, kur žinai savo didelį troškimą, žinai savo didelę svajonę ir žinai, ką reikia dėl jos padaryti, bet darai mažus dalykus ir jais užkemši visą savo dieną. Buitis, kažkokie smulkus dalykai, toks micromanaginimas, dar reikia tą padaryti, tada rimtai prisėsiu prie savo svajonės, prie savo didelio tikslo ir pradėsiu prie to dirbti. Ir tas laikas niekada neateina. Ir tu vis vėl naujų dalykų susigalvoji, vėl kaip save patobulinti, ar tiesiog užkiši mažiau reikšmingais, žemesnio rango pagal svarbą savo gyvenime dalykais, tam, kad pasąmoningai neprieiti prie to. Ar būna taip? Ar būna taip, kad atrodo tiek tavy galios ir jėgos, bet tam, kad jinai išeitų į priekį, neina, nes yra tokia kaip siena, kuri tave stabdo. Kaip siena prieš tave, kuri sulaiko. Ar esi tokia moteris, kur kaip šiandien susitikau su moterim ir sako, aš nežinau, ar aš esu stipri ar silpna, aš nebežinau, kas aš esu. Ar būna, kad jauti tokią baimę, įtampą, baimę suklysti, baimę nepateisinti lūkesčių, baimę neįtikti, baimę pasakyti ne, baimę būti netobula. Ar būna taip? Baimė suklysti niekada nėra apie klaidą. Realiai tai yra apie baimę jausti. Apie tai, ko tu vengi jausti. Tai vakar, iš tikrųjų per paskutinės dabar kelias dienas, tiek daug sutikau moterų, kurios man tiesiog patvirtino, kad tai yra taip aktualu ir taip reikalinga. Sako, aš bijau pasakyti ne. Ir o ko iš tikrųjų bijai? Taip, aš turėsiu jaustis kalta. Ir sako, aš dirbu su savim. Klausiu, kaip tu su savim dirbi? Tai bėgu nuo tos kaltės. O iš tikrųjų kelias yra visiškai atvirkščias. Kad ir kiek tu bėgsi nuo kaltės, tu vis tiek jausi baimę pasakyti ne, kol tu neateisi į akistatą su šita kalte, kuri yra tau dovana. Tai iš tos baimės jausti atsiranda moteris, tu gal, kuri klausai, gal esi perfekcionistė, kontrolierė, labai analizuojanti moteris. Tai noriu tau papasakoti vieną istoriją. Trumpą istoriją. Viena mano klientė, jai yra virš 40 metų, atėjo pas mane sakydama, kad jinai bijo suklysti. Jinai bijo padaryti bent menkiausią klaidą. Turiu viską sužiūrėti, turiu būti atsakinga, viskas idealu, aš turiu būti tobula. Ir giliame su savimi jinai suprato, kad tai ne ji. Visa tai yra tikrai ne ji. Kad po visų šituo slėpėsi maža mergaitė, kuriai buvo per sunku matyti tėvų nusivylimą jų akise. Ir nors jinai galvojo, kad jinai stengiasi nenuvilti draugų, bendradarbių, antros pusės, savo partnerio, ne? Jai iš tikrųjų viduj pasąmoniai jinai bijojo nuvilti savo mamą. Tau gali atrodyti, kad tau virš 40 metų, tu esi super verslininkė, turi nuostabų gerbuvį ir kažkas ne iki galo. Gali būti, kad tavo sprendimus už tave priima ne logika, ne kompetencija, o tiesiog senas, neužbaigtas jausmas. Ir taip yra daugumai, ir taip yra natūralu, ir viskas su tavim yra okei. Klausimas, ar tu nori, kad būtų kitaip, ar ne? Tai yra tiesiog žaizda, emocinė tavo žaizda, kuri nori būti išgirsta ir galų gale pavirstų tavo dovanomis į tavo gyvenimo prasiplėtimą, lengvumą, atsipalaidavimą, gyvenimą pilnai. Tai žinot, baimė nėra taip, kad oi bijau. Baimė yra tikrai tokia, jinai protinga baimė yra. Baimė yra labai protinga ir jinai turi įvairiausių veidų. Jinai gali ateiti kaip atidėliojimo forma tau svarbiausio dalyko, kurio tu labai nori. Ir tam, kad tau nejausti kažko, ko tau baisu jausti,
Atidėliojimas ateina pasitarnauti. Atidėlioji ne tai, kas tau nereikšminga, ką lengva padaryti, ką esi įpratus padaryti, ką moki, ką 1000 kartų darai. O tu atidėliosi būtent tai, kas tave keičia iš esmės, kas tave praplečia. Ir būna taip, kad protas sako, ne, dar ne dabar, nedaryk, padaryk dar 5 mažesnius žingsniukus, o tada jau galėsi. Bet tai ir tas niekada neateina. Tai yra apgaulės forma. Dar truputį padirbėk, dar truputį pasimokyk, dar truputį paspaus, dar truputį stipriau, o tada galėsi daryti tai, kas tau iš tiesų svarbu. Ir tu užkiši savo visą dieną tais dalykais ir niekada nelieka vietos tam, kas yra svarbu. Kitas būdas, kaip pasireiškia baimė, tai per kontrolę, kai norisi sukontroliuoti antrą pusę, vaikus, bendradarbius, tikslus, savo kasdienybę visą norisi sukontroliuoti, žinoti viskas, kas, kaip ir kas ką daro. Tėvus gal netgi. Situacijas, rezultatus ar net emocijas norisi sukontroliuoti. Bet iš tikrųjų kontrolė yra toksai mūsų suaugusiųjų žaislas, kuris slepia vaikišką baimę. Mintis tokia tampa kaip apsauga nejausti. Jeigu esu čia, tai nesu kūne. Saugi zona, kuri ilgainiui patampa nebesaugi. Kodėl bijoti neapsimoka? Ogi paprastai bijoti kainuoja gyvenimą. Kainuoja galimybės. Bijoti kainuoja ryšį su savim. Bijoti kainuoja ryšį su visais kitais. Nes kai tu bijai, tu nerodai tikros savęs. Tu rodai savo apsimestinį aš. Ir tu tai neši ir santykius, kuriuose nesi tu. Kainuoja būti gyvai. Baimė blokuoja gyvybinę energiją, baimė blokuoja meilę, baimė blokuoja tavo gyvenimo sultingumą. Jinai kainuoja, bijoti baimės kainuoja tavo gyvybingumą. Baimė yra kaip koks mokestis už tavo vidinę laisvę. Ir kol tu moki jį kasdien, tu neini ten, kur tu nori nueiti. Tai tokią išvadą galim padaryti, ar ne? Bijoti neapsimoka, nes jis suteikia tik iliuzinį saugumą, netikrąjį saugumą. Baimė stabdo tavo didžiausius šuolius. Baimė priverčia labiau rūpintis lūkesčiais, o ne savimi. Tai baimė suklysti yra ne baimė klaidos. Tai yra baimė susitikti su jausmu, kuris įstrigo praeitį. Tai yra baimė. Ir kai tai suvoki, kai praplėti savo ir somatinę gebą, savo kūno gebą jausti, savo protą praplėti, mąstyti, tada tu esi laisva rinktis. Rinktis, kaip tau gyventi, kur tau eiti, jau iš kito taško. Yra žmonių, kurie neturi emocinių žaizdų? Ne. Ar jos yra blogai ir kažkas turėjo mus geriau auginti, kad jų neturėtumėm? Ne. Be žaizdos nėra savasties, nėra grįžimo į save. Jeigu žmogus neturėtų žaizdų, jis neturėtų ir šitų dovanų. Tai žaizdos nėra klaidos, tai yra durys į save. Bet tu per jas gali pereiti arba ne. Tai yra tavo pasirinkimas. Ir tai irgi nėra nei gerai, nei blogai. Priklauso nuo to, ko tu nori. Tai aš noriu, kad mane labai gerai išgirstum. Žaizda emocinė nėra blogas auklėjimas, nėra defektas, nėra kažkas, už ką reikia kitą apkaltinti. Tavo žaizdos yra tau privalomos ir tau dovanotos kaip kelias namo. Jos yra kompasas, kuris rodo, kad dar nesi savyje. Įsivaizduoji? Bet ir kada jos tampa tikromis dovanomis? Ne tada, kai tu bijai eiti į tikrą ryšį, į nepatogų ryšį su jomis. Kai išdrįsti nueiti į nepatogų ryšį su jomis. Kai tu sieki neapeiti, neslopinti, neužvalgyti, neužskrolinti, neperdirbti, o susitikti. Tai jeigu jau klausai iki čia
Tai manau laikas pasakyti, kad aš esu Indrė Pilypė, vidinės laisvės mentorė, klinikinė hipnoterapeutė ir esu sukūrusi renginį grupę 2 valandų, gal šiek tiek ilgiau, nežinau kiek užtruksim. Šį šeštadienį, lapkričio 22 dieną, nuotoliu Zoom, patyriminė grupinė sesija moterims iš baimės suklysti į laisvę veikti. Tai nėra paskaita, nors bus ir žinių apie baimę suklysti, tai nėra meditacija, tai nėra tik teorija, tai yra gyvas, tikras patyrimas per saugią, struktūrizuotą techniką. Susitiksi ne su baime, o su tuo, nuo ko tave baimė saugo. Ir būtent tai išlaisvina. Ir tai, kas geriausia, tai technika, kurią gausi ant lapo, ant kelių lapų, kurią tu turėsi su savim visam gyvenimui. Ir galėsi tai naudoti kas kart, kai pajausi, kad yra siena tarp to, ko tu nori ir kur esi. Kai norėsi žengti kitą žingsnį, platesnį, didesnį, gilesnį žingsnį į gyvenimą. Kai išsigasi, kai pajausi, kad vėl pradedi save stabdyti ir važiuoji lyg su rankiniu stabdžiu savo gyvenime. Tai yra ilgalaikė vertė, o ne momentinis gera savijauta. Tai yra ilgalaikis įrankis. Investicija į tavo laisvę veikti, judėti lengvai. Tai jeigu pamatei šitą video ir galvoji, kaip taikliai pataikė, kaip taikliai kalba apie tai, kame aš esu, ar ne? Jeigu tu taip jauti, jeigu atpažinai save, kad atidedi, nes bijai, kviečiu tave pamatyti, kad tu nesi čia tam, kad būtum įstrigusi. Tu esi čia tam, kad judėtum, kad plėstumėsi, kad kurtum ne iš baimės, o iš laisvės. Tai šeštadienį kviečiu tave į patyrimą, kuris gali tapti tavo asmeninė riba tarp bijau suklysti ir leidžiu savo veikti. Ateik, bus gilu, bus tikra ir bus tavo. Iki. Registracija komentare.